Sveiki visi, taigi šiandien pakalbėsim trumpai apie kampo kirtimą. Tai tikrai manau esat girdėję, kai instruktorius sako, nekirs kampo, per anksti užsukai, kam tu taip įstrižai važiuoji. Tai dabar parodysiu, kaip būtent atrodo tas teisyklingas sankryžo įsukimas ir tas būtent netaisyklingas nuvažiavimas, kai būtent nukertam tą kampą ir dažniausiai, aišku, padarom kritinę klaidą, nes išvažiuojam tiesiog anksčiau į priešpriešinį, ne į savo juostą. Na, taigi pažiūrim. Taigi, dabar atvažiuojame ir sankryžoje sukant į kairę, laikomės arčiau kairiojo krašto, bet svarbiausia yra anksti neužsukti į kairę pusę. Tai dabar įsitikinam, ar nėra automobilio. Ir dešinė pusė tuščia, kairė tuščia ir nesukam iš karto į kairę, o pusę sankryžos ir tik tuomet darome sukimą, kai jau patys esame ties būtent šita linija. Tai niekuomet anksti neužsukinėja. Ir dabar vėl sukame į kairę, tik tais parodys, kaip neteisingai būtent atrodo tas važiavimas į kairę, tai kaip sakoma, kampo nukirtimas. Tai vėlgi įsitikinam, ar nėra automobilių, ir matom, jog nėra arti, ir pradeda sukti į kairę, ir paprasčiausiai va tas kampo 45 laipsnių ir automatiškai nukertame.